Apie arkivyskupą Teofilių Matulionį pasakoja kunigas Marius Talutis. Ir 1962 metais vasario 9 dieną, minint 33-asias vyskupo konsekravimo metinės, popiežius Jonas 23-asis vyskupą Teofilių Matulionį pagerbė, suteikdamas jam arkivyskupo titulą, asmeninį arkivyskupo titulą. Ir tuo pačiu pakvietė jį dalyvauti antrojo Vatikano susirinkimo sesijoje. Čia iš tikrųjų tuo metu kaip tik vyskupas Matulionis gulėjo ligoninėje. Beje, dar yra tokia istorija, tai yra labai įdomi iš tų Šeduvos laikų, kad ten gulint ligoninėje tiesiog jis nuvyko pašventinti paminklą ir į Kauną ir giminės jam pasiūlė atsigulti ligoninėje. Kurį laiką gulėjo ligoninėje, paskui pamatė, kad toje ligoninėje vienas iš jų palatoje beveik sveikas žmogus numirė. Ir Teofilius tam tikra prasme jam buvo labai keista ir suprato, kad čia gali būti saugumo darbas kažkoks tai. Ir jis tiesiog pabėgo iš ligoninės kartu su pižama, išsikvietė taksi ir nuvažiavo ir kurį laiką gyveno paskui apie gal pusantro mėnesio pas savo brolį Jeronimą Matulionį vėlgi Panemunėje. Tai toks pakankamai gražus ir netikėtas yra epizodas, paskui vėlgi grįžta į Šeduvą. Ir čia pradėjo saugumiečiai labai juo domėtis dėl antrojo Vatikano susirinkimo, nes kasgi tai yra, tai suvažiuoja viso pasaulio vyskupai ir yra kviečiamas vyskupas iš užgeležinės uždangos. Ir čia atsiranda tam tikras jiems pavojus. Jie galvoja, kad tas Teofilius Matulionis jis yra neprognozuojamas, jis gali viskuo nustebinti. Jeigu jo neišleisi važiuoti į Vatikano susirinkimą, tada visi pradės kalbėti, kad čia yra geležinė uždanga ir kad neišleidžiamas vyskupas kankinys. Jeigu jį išleisi, jis tiek praėjęs kančios, tiek praėjęs visokių sunkumų, jis ten viską papasakot gali, kas iš tikrųjų dedasi sovietinėje sistemoje, nes visam pasauliui Sovietų Sąjunga yra pateikiama kaip svajonių šalis, kaip pirmaujanti, lyderiaujanti, kosmosą užkariaujanti ir išradimais visokiais garsėjanti darbininkų šalis. Taigi jiems jis pasidaro pavojingas ir manoma, kad buvo duotas įsakymas kažkokiu tai būdu pakenkti Teofiliaus Matulionio sveikatai arba jį visiškai likviduoti, nužudyti. Ir 1962 metais, rugpjūčio 17 dieną, jo namuose yra daroma krata. Jam yra suleidžiami vaistai. Jis pats klausė, kokie čia vaistai, kai jam davė į vieną juos suleisti, Matulioniui buvo atsakyta, kad čia yra vitaminai, širdžiai gerinti, vitaminas B12, C. Jis nuo jų liktais iš pradžių nieko nepajuto. 19 dieną dingsta kažkur tai visi įrašai. Ir giminaičiai yra paliudyję, kad Teofilius galėjo būti mušamas. Mušamas taip, kad nesimatytų. Įsivaizduokite, 89 metų žmogų mušė per sprandą, per šitą vietą. Ir brolis ir kiti vis dėlto kalbėjo, kad dėdė mušė. Ar 19 dieną, ar tą kratos darimo dieną. Va. Ir 20 dieną rugpjūčio jis pasijunta jau labai blogai, pajunta labai didelius skausmus ir miršta. Viena iš paskutinių žodžių yra paduokite man rožančių. Miršta labai maldingai, miršta su sakramentais, dar prieš tai kitą dieną dar jis aukojo šventąsias mišes, bet mirtis yra labai staigi. Galima sakyti, nors, aišku, žinoma, jau Teofilius iki tol ir ligoninėse buvo ir tai buvo
sergantis žmogus, senyvas 89 metų žmogus, tačiau padarius jo ekshumaciją buvo labai daug surasta sidabro nitrato, kuris yra net po 50 metų gulėjimo kape, niekur nepranykęs ir visas organizmas tiesiog yra jo pripildytas. Bet kitas dalykas, ką nuostabiai liudija kunigas Mykolas Balnys, dalyvavęs ekshumacijoje, pirmojoje iškelime kūno, kada buvo 2000 metais berods atidarytas jo karstas, beveik tada, kurie dalyvavo, visi pajuto šviežių gėlių kvapą. Kai atidarė jo karstą po tiek metų, šviežių gėlių kvapas. Ir iš tikrųjų katalikų bažnyčioje yra tokia tradicija, yra tokia patirtis, kad atidarius šventojo karstą jaučiamas yra malonus gėlių kvapas. Tai yra kaip tam tikras ir šventumo ženklas. Aišku, jau daug kas kalbėjo, kad Matulionis yra šventasis ir jau buvo tam dalykui, galima pasakyti, jau net ir numatoma, nes net ir tie žmonės, kurie dalyvavo jau jo laidotuvėse, pusė burnos jau kalbėjo, kad tai yra šventasis ir jis tikrai bus kažkada tai paskelbtas šventuoju. Labai simboliška, jo laidotuvės vyko 1962 metais, rugpjūčio 23 dieną, tai yra būtent Baltijos kelio diena, jau paskui po kurio laiko, po 20 kažkelių metų, tas Baltijos kelias prasidėjo ir galima sakyti, tai, kas buvo uždaryta rūsy, nes Matulionis specialiai laidojo Kaišiadoryse, kad tik tai jį patalpinti į rūsį, kad užrakinti, kad nekalbėti apie jį, paslėpti Matulionį. Jam dar gyvam buvo, daugybę kartų buvo juk kalbėta, kad jis yra miręs. Taigi, kas buvo uždaryta ir užrakinta, tarsi tą dieną, ar Baltijos kelio dieną, ar sąjūdžio mitinguose, taip pat 23 rugpjūčio, išėjo, iškylo kaip naujas laisvės vėjas. 1990 metais Kaišiadorių vyskupija pradėjo rūpintis jo šventumo byla, daug prisidėjo jo bendradarbiai, kunigas prelatas Stanislovas Kiškis, kunigas prelatas Jonas Jonys, Mykolas Balnys ir kiti, Juozas Takauskas, kuris yra daug surašęs, Gaida Gaidamavičius Amerikoje, knygą išleido Nemarus mirtingasis, Birštono muziejus buvo įsteigtas, iš tikrųjų, na, vyskupas Bulaitis, kunigas Mindaugas Sabonis ir Algirdas Jurevičius ir monsinjoras ir daugybė kitų prisidėjo, kad štai šita šiandien byla būtų pripažinta ir būtų pripažinta šventojo sosto jo kankinystė. Ir mes galėtumėm išgyventi beatifikaciją, paskelbimą palaimintojų, paskelbimą užtarėjų. Ir galima pasakyti, kad gražiai viskas tiesiog susirikiuoja. Mūsų pirmasis palaimintasis, kurį mes išmokome linksniuoti kaip palaimintai ir jį kreiptis, Jurgis Matulaitis, buvo paskelbtas 1987 metais, tada, kada Lietuva šventė krikšto jubiliejų, 600 metų krikšto jubiliejų. O Teofilius Matulionis yra skelbiamas išvakarėse, kada Lietuva žada švęsti valstybingumo 100-asias metinės. Ir tam tikra prasme ir šitas yra kaip mums ir ženklas, kad mūsų tėvynė turi ką parodyti pasauliui, mūsų tėvynė turi ką duoti pasauliui, mūsų tėvynė gali parodyti ne tik kraupia kažkokia tai statistika, kurią šiandien labai mėgsta visi linksniuoti, bet mūsų tėvynė turi nuostabias asmenybės, kurios yra šventos asmenybės, didvyriškos asmenybės, patraukiančios asmenybės ir galinčios iš tikrųjų nustebinti ne tik mus, Lietuvos žmonės, piliečius, katalikus, bet taip pat ir netikinčius žmonės ir užsienyje gyvenančius, kad tokios asmenybės yra būtent gyveno mūsų tautoje ir šiandien būtent jie yra tas didysis ramstis. Taigi bažnyčia duoda tą malonę, duoda mums didelį ramstį, labai reikalinga šiandien, labai būtina ir labai svarbu šiandien, nes mes matom, kad Lietuvos žmonių dvasia tam tikra prasme serga.
Kasdien girdime apie kraupius visokius nusikaltimus, apie liūdėsi apie mūsų žmonės, apie tai, kad žmonės pabėga iš savo tėvynės, nebenori joje gyventi. Ir čia esmė yra ne tik materialiniai dalykai, bet labai svarbus yra ir serganti Lietuvos dvasia. Taigi Teofilius Matulionis yra būtent tas, į ką mes šiandien galime su pasitikėjimu žiūrėti, jis tikrai mūsų neapvils. Tikintieji gali melstis ir imti pavyzdį, netikintieji vis tiek gali imti pavyzdį ir domėtis jo gyvenimu, žavėtis jo gyvenimu ir kiekvienam Lietuvos vaikui te pažadina ir gali pažadinti šitą beatifikaciją. Iš tikrųjų ryštą ir tvirtumą kitokiomis akimis pažvelgti savo mylimą tėvynę, jos ilgėtis ją mylėti. Ir drąsiai imtis kurti jau kitokią Lietuvą, apvalytą Lietuvą. Nes Teofiliaus Matulionio irgi pagrindinė misija, irgi pagrindinė kančia, tai buvo nuo ideologijų kančia. Ir šiais metais, 1917 metais, kaip sukanka 100 metų, kai Rusijoje prasidėjo bolševikų revoliucija, tai yra labai gražus bažnyčios atsakas. Kaip atsakyti į tą revoliucija. Ką galima, kokį atsakymą galima duoti tiems, kurie šiais metais nori švęsti. Vieni norės džiaugtis, kiti liūdėti, vieni norės prakeikti, kiti grasinti, o bažnyčia parodo mums Teofilių Matulionį. Žmogų, kuris niekada nieko nepažemino. Jis net nepažemino tų, kurie jį persekiojo. Jis niekada nepažemino ir nekeikė net ir tų, kurie jam grasino, kurie jį mušė. Štai pavyzdžiui, vienam tardytojui jis po tardymo padėkojo. Sako, tai už ką tu man dėkoji? Sako, todėl, kad tu manęs nemušiai, manęs nekeikiai kaip kiti. Ir žmogus susigraudino, kitą dieną jam atnešė sumuštinį. Taigi, ir kada jį būdavo, persekiodavo, sakydavo, va, ekscelencija, jau atvažiuoja pas jūs saugumiečiai, va, jau. A, jisai ramiai pasižiūrėdavo, sakydavo, a, jie dirba savo darbą. Bet, o jis dirbo savo darbą, jis dirbo laisvės darbą, jis laisvino žmonės ir formavo kitokį žmogaus asmenybės požiūrį į laisvę. Ir taigi šiandien būtent tai yra labai reikalingas ir stiprus Matulionio asmenyje atsakas į revoliuciją ir atsakas į daugelį kitokių bėdų bėdelių. Taigi linkiu visiems ne tik su beatifikacijoje dalyvauti, bet ir po beatifikacijos ieškoti šioje asmenybėje įkvėpimo, ieškoti šioje asmenybėje drąsos ir to, kas skatina ir kviečia mus didžiuotis savo tėvynę, didžiuotis katalikiškojų tikėjimu.